pats savo herojus. Sveiki žinių radio klausytojai, su jumis sveikinasi ir tiesiog nežinau prasme sveikatos linki Rasa Mončiunskaitė ir Alanas Zeranovas, sveikos gyvensinos treneriai. Labas, Rasa. Labas rytas, Alanai. Šiandien mūsų tema labai saldi, labai aktuali, nes mes šiandien kalbėsime apie cukrų. Tai aš norėčiau pradėti ir norėčiau papasakoti tokį įdomų dalyką, kad mes iš karto žinotumėm, kad gliukozė ir fruktozė lygų sacharozė. Tai va ta sacharozė ir yra tas cukrus, tie balti miltai, kurie supa kiekvieno žmogaus gyvenimą. Praktiškai tai yra neatsiejama šiais laikais, taip, ir tai yra labai aktuali tema. Tai iš karto noriu pasakyti tokį dalyką įdomų, kad mums aktualus yra būtent gliukozė. Mums aktuali yra gliukozė. Kodėl? Nes jinai yra įsisavinama ir jinai yra kaip energijos šaltinis mūsų kūnui. Ir mes turime, kuomet kalbama apie energijos šaltinius, tai yra, žinoma, tai yra ir lengvasis angliavandenis, paprastasis angliavandenis, bet kada mes apie juos kalbam, dažniausiai tai yra va, tas cukrus gliukozė, kurio mums reikia mūsų kraujį ir tą energiją palaikyti, tai vat apie tai. O fruktozė savo ruoštų, jinai yra žymiai prasčiau įsisavinama, labai nedidelė dalis fruktozės yra įsisavinama, todėl fruktozės perteklius jisai yra pakankamai pavojingas, nes jis visas tampa kepenyse riebalų. Ir vat jisai atsideda į riebalinį sluoksnį. Taigi, tokie yra pagrindiniai dalykai, kad gliukozė yra reikalinga, fruktozė yra šiek tiek sunkiau skaidoma pas mūsų organizme, tai reikia būti saikingam. Tai kalbant apie žalą konkrečiai, tai pagrindiniai dalykai yra tokie per didelis gliukozės kiekis, jisai, žinoma, iš karto reaguoja į riebalų kaupimąsi, jisai didina cholesterolio kiekį, jisai skatina stresinių ir katabolinių hormonų, tai yra greunančių hormonų, sakykime, suaktyvinimą, tai yra chromo, kalcio, magnio praradimas iš mūsų kūno šlapimo būdu ar kažkokiu kitokiu būdu, augimo hormonų sumažėjimas turi poveikį tam ir daugybė kitų dalykų, apie kuriuos dar papasakos yra sa, tai yra emociniai, ta prasme, visokie faktoriai. Tai va, tačiau sporto pasaulyje, kuom yra svarbus angliavandenis ir tas angliavandenių rato uždarimas po treniruočių vakarai ypatingai dažnai akcentuojamas, nes baltymai žymiai geriau įsisavinami, kuomet yra išskiriamas insulinas, o insulinas išskiriamas yra būtent gliukozės pagalba arba tų, sakykime, paprastųjų angliavandenių pagalba, todėl tai yra labai svarbu. Bet. Labai įdomus faktai, Alanai. Iš tiesų, daug žmonių to neišdoma, todos, kas jų organizme dedasi, kai jie suvalgo cukraus. Reikia nepamiršti, kad persivalgius cukraus dar būna tokie nuotaikos viravimai. Tai čia vienas iš neigiamų aspektų perteklinių saldumynų. Aišku, klausimas, ar žmonės žino, kiek to cukraus suvalgo. Yra paskaičiuota, kad mes per metus vidutiniškai žmogus suvalgo apie 36 kg cukraus. Per dieną apie 33 šaukštelius. Ir tu gali pagalvoti, vat pasaulinės sveikatos organizacija siūlo suvalgyti ne daugiau negu 6 šaukštelius arbatinius šaukštelius cukraus. Apie 24 gramus. Na, maksimum 90 gramų, ar ne, kas galvojas, kiek ten, 20 šaukštelių plus minus. Tai ar tu gali pagalvoti, kad mažam surengti realija, kurio suaugęs žmogus gali suvalgyti, ko ne, nežinau, 4 vienu prisėdimu, yra 3-4 šaukšteliai cukraus. Daug. Sausainių pakeliai 12 šaukštelių visoje, nežinau, pakuotėje kečupo nelietuviškai tariant, 26 gramai ar šaukšteliai cukraus. Tai yra tikrai labai labai daug. Tai svarbu yra žiūrėti, kur tas cukrus pasislėpęs. Jis ne tik būna saldžioje formoje, bet būna ir mūsų įprastinėme maiste kaip duona ar kažkokie tai kepiniai arba tie patys padažai. Ir žinau, kad savo gyvenime darė eksperimentą mėnesį nevalgyti cukraus. Buvo. Tai koks poveikis buvo? Oi, poveikis buvo labai įdomus, iš tiesų norėjau tiesiog pabandyti, kaip tai atrodo, mano, nes aš esu toksai mėgėjas saldumynų šiek tiek, bet ne per daug, tačiau po mėnesio nevalgymo, minus 3 kg svorio, beveik, ten 2,8, 3% riebalų sumažėjo ir 1,5% visceralinių riebalų sumažėjo. Čia mano svėrimas jis prieš ir po buvo. Tai gal tai sutapimas negali žinoti, tačiau buvo tokie. Ir kas dar svarbiausia, atsirado nuo įpročiai. Pavyzdžiui, aš ir mano šeima saldumynus ne tik, kad persivalgome ir valgome, bet pasilepiname tik tai savaitgaliais. Nuo to atsirado.
Tai čia yra mano patirtis, tai čia yra nieko. Rasa, tu 3 mėnesius nevalgyti cukraus. Lyginant su kitais žmonėmis, tai nėra labai daug, bet 3 mėnesiai iš tiesų labai panašus rezultatai kaip tavo. Svorio sumažėjimas ir taip toliau, nauji įpročiai, bet svarbiausia nėra to tokio troškimo žūt būt pavalgius pietus, valgyti kažką saldaus. Tiesiog, jisai praėjo ir labai ramiai gali sau nevalgyti nieko saldaus po vakarienės arba pietų. Tai iš tiesų labai geras įprotis. Tai galima saldumynus mažinti savo racione po truputėlį. Pirmiausia, skaityti etiketes, pažiūrėti, kur, ko, kiek yra. Ir galvoti ne tai, kad man draudžiama valgyti saldainius, bet galbūt aš tiesiog nevalgau saldainių. Ir, nu, kaip jūs paprastai kažkokių produktų nevalgot ir jų netrokštat, tai ir saldainių, jeigu pasakau savo, aš jų tiesiog nevalgau, tai galbūt ir noras tas bus. Asociacinį ryšį sukurti kitą, tiesiog, ne? Taip. Taip, ir bus kur kas paprasčiau gyventi. Tai paminėsime, kad jūs klausytės laidos rubrikos Pats savo herojus. Priminsime, kad visas mūsų laidas galite rasti žinių radio tinklapyje žiniuradijas.lt ir Mahiro bloge. Iki susiklausimo. Sveikatos jums. Jūs klausotės žinių radio.